Šį šeštadienį 19 val. Naujoje gyvenimo būdo laidoje Veidai matysite. Bravo mokytojas atskleis, kaip randa kalbą su neklaužadomis. Kiekvienas, kaip bus, negatyvus veiksmas, poelgis, kažkoks iššūkiai, įsišokimai. Už to stovi, ar kas kam nors aš reikalingas, ar kas nors man skirs dėmesį. Tie žodžiai skamba. Ar kas nors su manim susitvarkys, ar kas nors įdės pastangų link manęs. Kokių išbandymų moksleiviai būtinai pateikia savo pedagogams? Mokiniam netgi patinka, kaip pasakyti, perkeltinė prasme, davesti mokytoją iki virimo temperatūros, kai jau dangtelis pradeda važiuoti ir toj nušaus. Ir jie tai turi džiaugą tokį, o jau. Kita istorija – sėkmingi 15 metų emigracijoje, tačiau tėvynė prišaukė grįžti. Drąsų žingsnis Kėdainiuose įkurti kitokią vaikų ugdymo įstaigą pritrenkė akibrokštų. Niekas net nesidomi. Kam čia, sako, tokia nesąmonė įkūrė? Vis tik kas kantrus, to ir dangus. Sėkmė ėmė šypsotis. Labai džiaugiuosi už tą galimybę ir nedirbti tokį darbą savo šaly. Labai džiaugiuosi tais vaikais, tais tėvais, ar ne, kurie patikė. Kraštiečių pasakojimai laidoje Veidai jau šį šeštadienį 19 val. Labas vakaras, su jumis sveikinasi Kėdainių krašto televizija ir aš Indrė Dambrauskienė. Kviečiame likti kartu ir sužinoti apie naujausius krašto įvykius. Dabar apie juos keliais sakiniais. Ačiū žiūrintiems. Dėl vairuotojų abejingumo gali nukentėti pacientai. Šilumos vartotojai priversti namuose rengti šilčiau. Miesto centre nepravažiuojami keliai. Kėdainių darbo biržoje sumažėjo nedarbas. Skelbiamas 7-tokų priėmimas į sėkmės ir lyderystės mokyklą. Prasidėjo seniūnijų kultūros ir meno dienos. Kėdainių rajone neįlinės karių pratybos. Automobilių stovėjimo aikštelėje prie Kėdainių pirminio sveikatos priežiūros centro skubios pagalbos skyriaus situacija kelianti grėsmę pacientams. Greitosios pagalbos automobiliams pristatyti pacientus į skubios pagalbos skyrių kartais tampa misija neįmanoma ir visa tai dėl neatsakingų vairuotojų. Greitosios medicinos pagalbos brigados daro viską, kad padėtų į nelaimę patekusiam žmogui. Ir nesvarbu, ar tai avarija, ar sunki liga, atsidavę specialistai skubai pagalbą. Jie gelbėjo žmonių gyvybės. Tačiau neretai per žioplų vairuotojų automobiliais užstatytą aikštelę, esančią prie Kėdainių pirminės sveikatos priežiūros centro, greitoji net negali skubiai pasiekti skyriaus, o juk būna atveju, kai kiekviena minutė yra lemtinga. Labai dažnai būna, kadangi greitoji važiuoja visą laiką ir veža skubius ligonius, tai privažiuoti yra sudėtinga. Būna užstatytos mašinomis aikštelės, keliomis eilėmis ir pravažiuoti labai yra sunku. Tada mes kviečiame pareigūnus, kad atvažiuotų ir mums pralaisvintų tą kelią, kad galėtume privažiuoti iki priėmimo skyriaus. Bet būna tokių minučių, kai kiekviena minutė yra svarbi, tarkim, pacientui. Taip, yra labai svarbu, kada tu veži sunku ligonį, tada reikia labai skubėti ir yra mirties ar gyvybės klausimas, tai jau mes negalime laukti. Kiekvienam vairuotojui, pristatant automobilį, bet kur reikėtų pagalvoti ne tik apie save, bet ir apie kitus. Jų gal greitoji per visą miestą lekia ir stengiasi išgelbėti mūsų artimo žmogaus gyvybę. Galų gale negalime žinoti, galbūt ta pati greitoji kažkada skubės gelbėti mūsų pačių gyvybių. Būkite malonus vairuotojai, visada palikite kelią greitajai pravažiuoti, kad būtų saugu, kad mes galėtume saugiai greitai pravažiuoti ir padėti žmonėms. Toliau laidoje, nors šildymo sezono pabaiga Kėdainių rajone dar nepaskelbta, tačiau dauguma gyventojų jau priversti šalti savo butuose. Šildymo sezoną galima baigti, kai oro temperatūra 3 paras iš eilės yra aukštesnė už plus 10 laipsnių Celsijaus. Jeigu šilumos vartotojai, išskyrus savivaldybės institucijos patvirtintuose sąrašuose numatytas įstaigas, nusprendė vėliau baigti savo pastatų šildymą, jie arba valdytojas apie savo sprendimą praneša šilumos tiekėjui, o šis ne vėliau kaip per 2 darbo dienas duoda leidimą pastato savininkui arba šildymo ir karšto vandens sistemos prižiūrėtojai sprendimą
įgyvendinti arba, jeigu dėl objektyvių priežasčių nėra techninių galimybių, pateikė motyvuotą atsakymą leisti pradėti pastato šildymą. Pliaupiant lietui ir drėgmei skverbintis į namus, kalbintų kėdainiečių nuomonę, šildymo sezoną užbaigti būtų dar per anksti. Per anksti tikrai, todėl kad drėgna, vis tik nėra tos vidutinės paros temperatūros plus 10. Šaltoka namuose, jeigu ką nors ramiai dirbti. Nu, kad per anksti biškutį. Dabar drėgmė, o lietus lyja, žinot, jeigu kuri maži vaikai, tai tiksliai čia. Biškiai reiktų atsiklaus gal bent žmonių, aš nežinau, apklausau, ką padaryti. Galėjo dar truputį ir pašildyti, nes, nu, nėra karšta. Ir drėgnas oras. Va. Taip per anksti, žinokite, mes už tai ir nebūnam būti, važiuojame į sodą, ten pasikriam pečių, į būna ten 22-25, o čia kiek 15, šalta. Akcinės bendrovės Panevėžio energija Kėdainių šilumos tinklų rajono viršininkas Algimantas Mižutavičius užtikrino, kad Kėdainiuose šildymo sezonas dar nebaigtas. Kėdainių miesto Jono Basanavičiaus gatvės 52 ir 54 bei Ramybės skvero daugiabučių namų gyventojai skundžiasi, kad privažiuoti automobiliu prie jų namų labai sudėtinga. Kėdainietis daugiabučio gyventojas prašė Kėdainių krašto televizijos redakcijos išsiaiškinti, kas turi tvarkyti kiemus prie namų bei įvažiavimus į juos, remontuoti dangą. Kiemuose pilna duobių, laužomi automobiliai, palijus sunku net praeiti pėsčiomis. Redakcijos pašnekovės nurodytoji vieta, keliukas ir aikštelė esantis prie Ramybės skvero antrojo, trečiojo namo, bei keliukas vedantis į Jono Basanavičiaus 54 ir 56 daugiabučių namų kiemus. Į daugiabučius reikia važiuoti per pirmojo kiemą arba manevruoti kitų namų kiemais. Manevruoti automobilininkams nėra paprasta, išdaužytos didesnės ar mažesnės duobės kaip spastai. Jų vengdami vairuotojai suka ir per vėjas, ten neretai ir stato automobilius. Šlapioje dirvoje ilgam lieka gilios ratų žymės, gadinama žalia vėja, bet to žmonėms sunku neįlipusi balą pasiekti namo laiptinę. Vaikeli mielas, kai pradėjo čia šitą važinėti, renovuoti, taigi va šitie visi namai ir čia buvo tokie vagonai pastatyti. Jūs matytumėt, kaip jie čia važiavo su didžiausio mašinom, duobės didžiausias padarė. Jis čia būdavo kaip ir namo pastatų, tai mes nepraeit negalime, aidam per tą balą ten. O tai čia anksčiau kažkoks tai buvo kaip keliukas? Buvo tokia keliukas, čia darė, ten matyt gal yra biškuliuka, gal koks komendantas, tai ten asfaltą padarė. O čia niekas nieko, taip jau, ką mes čia dabar babulkos dvi. O čia klausykit dabar ir ten pradėjo važiuoti, ir čia važiuoti, ir pažiūrėkit koks kiemas. A turgaus dienom, tai čia praeiti negalima, po 15 mašinų. Kiti gyventojai dėl prastos kelio būklės pasakoja kreipiasi ir į atsakingas institucijas, tačiau aiškaus atsakymo taip ir nesulaukė. Kiek atsimenam, tai tiek ir netvarkyta yra. Čia tie namai jau senai pastatyti, ten dar va, buvo kažkoks kelias, bet čia po tų visų renovacijų patys matot, kokios pelkės ir duobės yra. O gyventojai ar bandė kreiptis, ar kažkas žadėjo gal? Oi, čia vaikščiojo mes po savivaldybės ir visur, bet tai... Niekas čia dabar kažkas, gal kažką po tų renovacijų vis tiek turi tvarkyti, pridavinėti, tai bent kažkiek turi sutvarkyti. Bet vienas dalykas čia ir nuolydžiai, visos balos bėga link namo, tai tragedija. Čia reikia jau didelių investicijų. Aš manyčiau, kad tikrai didelių tų investicijų, nedidelių, bet tai kad sutvarkyti, kad žmonėm būtų ir patys čia turim šio kitokio verslą, tai... Apačioj, kai buvo dar stovėjimo aikštelė, tai viskas gerai, bet dabar žmonės turi važiuoti čia, tai patys matot, kas čia daras. Darbo biržos darbuotojai informuoja, kad Kėdainiuose sumažėjo nedarbas ir atsiranda vis daugiau laisvų darbo vietų. Kauno teritorinės darbo biržos Kėdainių skyriaus duomenimis mūsų rajone sumažėjo nedarbas. Kovo mėnesio pabaigoje Kėdainių darbo biržos skyriuje buvo registruota 2600 rajono gyventojų. Kėdainių rajone nedarbas kovo mėnesį sumažėjo 0,8% tai yra nuo 9,6 iki 8,8%. Per kovo mėnesį mūsų skyriuje bedarbiai susiregistravo 350 asmenų, na ir jiems buvo pasiūlytos 379 laisvos darbo vietos.
Paslaugų sektoriuje buvo registruota 154 laisvos darbo vietos, pramonė 84, žemės ūkio 82, statybos sektoriuje 59. Džiaugiamės, kad kovo mėnesį sezoną pradėjo uždara akcinė bendrovė Vikeda, įdarbinusi net 35 mūsų klientus. Taipogi sezoną pradėjo Kėdainių girios, Gintaro Sabecko įmonė, kurios taipogi įdarbino 20 bei 15 mūsų klientų laikiniems sezoniniams darbams. Taipogi 16 laisvų darbo vietų registravo uždara akcinė bendrovė Kiekenavos agrofirma, tai būtų mėsos išpjaustytojams bei skerdikams. Kaip teigia Kėdainių skyriaus vyriausioji specialistė Aušrelė Cironkienė, pagal lengvatinį verslo liudijimą darbinę veiklą kovo mėnesį pradėjo 92 asmenys ir įsidarbino 321 asmuo. Šiai dienai mūsų duomenų bazė yra registruota 117 laisvų darbo vietų. Iš jų net 13 laisvų darbo vietų registravo ne mūsų rajono darbdaviai. Intensyviai darbuotojų ieško ir mūsų rajono darbdaviai. Tiek sezoniniams darbams, tiek pastoviems. Didelė dalis mūsų klientų šiai dienai ieško nekvalifikuotų darbų statyboje, žemės ūkyje, valytojų darbo. Dažnas mūsų klientas ieško darbo arčiau namų. Ne visi mūsų klientai yra mobilus, ne visi turi noro ir galimybių keliauti toliau. Ypatingai tai liečia mūsų kaimų gyventojus, kurių šiai dienai pas mus registruota daugiau kaip 52%. Dalis bedarbių neturi motivacijos darbui, registruojasi dėl socialinių pašalpų, sveikatos draudimo. Paskatinti tokius asmenis keisti nuomonę ir požiūrį į darbą darbo biržoje vyksta įvairūs užsiėmimai. Veikia darbo klubas, konsultavimo grupės, kurių metu bedarbiai mokomi, kaip save pristatyti darbo pokalbio metu, aktyviai ir sėkmingai vykdyti darbo paiešką, pasakojo Aušrelė Cironkienė. Kitos naujienos. Prasidėjo septintokų priėmimas į sėkmės ir lyderystės mokyklą. Joje vaikai galės mokytis pagal analogų šalyje neturinčią svajonių mokyklos programą. Vaikų laukia stovyklos ir įdomus susitikimai su garsiais žmonėmis. Kėdainių šviesiosios gimnazijos neformaliojo ugdymo skyrius sėkmės ir lyderystės mokykla skelbia atranką į naujai sudaromą septintokų grupę. Mes planuojame priimti vieną grupę, tai maždaug 15-18 mokinių, nes su tokia grupė sėkmingiausiai dirba lektoriai ir yra lengviausia bendrauti. Ši mokykla bus organizuojama 4 metus, 7, 8 ir 9, 10 klasės. Kiekvienai metai turi savo programą parengtą ir šių programų metu bus dirbama su pagrindiniais 4 esminiais žmogaus intelektais. Tai yra su emociniu, dvasiniu, proto ir fiziniu. Paskaitas ir užsiėmimus ves kviestiniai lektoriai, bus organizuojamos su remėjų pagalba stovyklos vasaros ir atostogų metu. Taip pat apart tų lektorių, kurie yra numatyti bendroj programoj, taip pat yra kviečiami papildomi lektoriai, įdomus žmonės, kurie irgi skaito paskaitą. Moksleiviai turės unikalią galimybę mokytis pagal analogų Lietuvoje neturinčią svajonių mokyklos programą, akademinės žinias įsisavinti per patyriminį mokymąsi. Septintokų priėmimas į sėkmės ir lyderystės mokyklą vyks iki gegužės 20 dienos. Nauji mokslo metai šiame neformaliojo ugdymo skyriuje prasidės rugsėjo 1-ąją. Rajono seniūnijose šią savaitę prasidėjo kultūros ir meno dienos. Kaip ir kasmet pavasarį, Kėdainių rajono seniūnijose vyksta kultūros ir meno dienos, kurių metu sudaromos sąlygos atsiskleisti kiekvieno bendruomenės nario meniniams bei kūrybiniams gebėjimams, subariamos vietos seniūnijos teritorijoje veikiančios įstaigos organizacijos. Mėgėjų meno kolektyvai visus metus repetavę pateikia bendruomeniai koncertinės programas. Juosvainių kultūros centro vokalinio ansamblio Juosva neužilgo švesiančio 15 metų sukaktį nariai Aldona į repeticijas atvažiuoja iš Kunionių. Labai draugiškas kolektyvas, draugiškos moterys, labai džiaugiamės vadovu Vytautu Greičiumi. Jis labai šaunus, puikus vadovas, todėl kažkaip ir norisi dainuoti. Aš dainuoju gal ir dėl to, kažkaip kad praskaidrinti nuotaiką.
labai pergyvenau, kai buvo uždaryta mūsų Kunionio mokykla. Tai man čia toks kaip atgaiva. Dalyvauja mano mažiausiai dukra Liucija. Ji pradėjo dainuoti Auštaro kolektyve, pakol kas darželė, bet aš manau, kad ir toliau ji noriai dalyvaus, noriai dainuos. Ir iš vis labai norėčiau, kad jinai dalyvautų kažkokiam kolektyve, galbūt ir šoktų, taip ir lavintųsi. Šiandien labai laukiu, tai yra pirmas tas pasirodymas, begalinis jaudulys ir, sakyčiau, begalinis noras. Nu, tikiuosi, kad viskas pavyks sklandžiai. Rajono seniūnijų kultūros ir meno dienos – prasmingas bendruomenės narių laisvalaikio užimtumas, bendravimas ir bendradarbiavimas, bendruomenės kultūrinių poreikių tenkinimas. Kaip manote, meno ir kultūros diena yra reikalinga? Nu, manyčiau, kad taip. Nes iš tikrųjų, vat, miesteliuose tose nėra per daug to kažkokių renginių, kažko, kad žmonės patraukti. Nu, o šiaip labai gerai. Norisi. Vis tiek žmonėm reikia ir spektaklių reikia ir visko. Išjudina žmonės. Pažiūrėkite, kiek čia dabar renkasi, matot? Taigi eina visi ir seni, ir jauni, ir maži, ir dideli. Na, vis viena yra poreikis. Gal ne visiems, bet daugumai yra poreikis, tikrai yra. Kultūra reikalinga ir senam, ir jaunam. Tikrai manau, kad ją tikrai įdomu vesti ir tikrai jinai reikalinga. Reikalinga būtinai turi būti. Mes labai džiaugiamės, kad dar yra pas mus, dar kad jos jau negyvoja. Be abejo, kad reikalinga. Netgi, sakyčiau, labai džiugu, širdis džiaugiasi, kada gyveni miestelėje, kuriame yra daug žmonių, kurie dalyvauja. Ir kartu džiaugiasi už juos, už jų sugebėjimus, už jų investuotą laiką ir jie kokias geras emocijas mums teikia. Tai va, už tas emocijas ir netgi ačiū galima sakyti. Na ir pabaigai. Kėdainių rajone vyksta specialiųjų karinių pajėgų pratybos. Kėdainių rajono miškuose ir dieną, ir naktį vyksta karių pratybos. Lietuvos kariuomenė specialiųjų operacijų pajėgų Vytauto didžiojo jėgerių batalionas informuoja, kad Kėdainių rajone 2 dienas vykdomos karių pratybos. Karių pratybos vyksta Kėdainių rajono Giraitės, Kalnaberžės ir Daumantų miškuose. Pratybų metu naudojamos transporto priemonės – kariniai visureigiai. Šalia miškų esančių miestelių, kaimų, sodybų, sodininkų bendrijų gyventojų prašoma neįsigasti, jokie garsiniai šaunamieji ginklai nėra naudojami. Šaudimo pratybos vyko vakar vakare Kėdainių rajono medžiotojų ir žvejų draugijos šaudykloje. Jėgerių bataliono kariai ruošiami kovoti mažų padalinių sudėtyje, infiltruojantis iš oro, vandens, sausumą, veikti kalnuotoje vietovėje ir įvairiose klimatinėse zonose. Moderni ginkluotė, pritaikyta ekipuotė, ryšio ir stebėjimo priemonės, lengvoji technika yra tik priemonės užduotims vykdyti. Svarbiausia yra karių kvalifikacija, motivacija bei pasiryžimas tarnaujant Lietuvai. Tiek šį vakarą naujienų. Likite su mūsų kanalu. Gražaus jums vakaro sudė. Laidos krašto naujienos partneriai – akcinė bendrovė Krekenavos agrofirma, uždrauja akcinė bendrovė Kėdainių konservų fabrikas, uždrauja akcinė bendrovė Vikeda gaminanti D2 ledus ir uždrauja akcinė bendrovė Sibena valdanti parduotuvių tinklą Agurkėlis. Dešimtmetį švenčiantis sporto klubas Phoenix Gym kviečia sportuoti kėdainiečius nuo 14 metų amžiaus. Klube gausų treniruoklių visoms kūno raumenų grupėms. Yra ir kardio treniruoklių. Galite treniruotis vieni arba su asmeniniu treneriu. Vyksta aerobikos ir pilateso treniruotės moterims.
Dviejose salėse erdvės pakanka daugiau nei 70 žmonių. Įsigijant abonementą ilgesniam laikui ar visai šeimai taikomos nuolaidos. Populiarėja ir dovanų kuponai. Sporto klubą Phoenix Gym rasite pačiame miesto centre, Josvainių gatvėje 25. Klubas dirba kiekvieną darbo dieną nuo 8 iki 21 valandos, šeštadieniais nuo 9 iki 15 valandos. Pasiteirauti galite telefonu 86 85 70 235. Prasideda didžiųjų darbų sezonas. Jei neturite įrankių, nebėda. Kreipkitės į uždarąją akcinę bendrovę Jurentus, kuri jums išnuomos statyboms reikalingus betonavimo, tankinimo, grėžimo, atskėlimo, pjovimo, šlifavimo, medžio apdirbimo įrankius, kopėčias, pastolius. Taip pat plovimo, valymo, suvirinimo, elektros įrangą, siurblius, matavimo ir kontrolės prietaisus, sodo techniką, priekabas bei laisvalaikio įrangą. Patarsime, kokius įrankius pasirinkti ir kaip jais naudotis. Jei negalite atvykti pas mus, įrankius pristatysime jūsų pasirinktą vietą. Įrankius galima rezervuoti iš anksto. Minimalus nuomos terminas – 1 valanda. Sekmadieniais ir švenčių dienomis nuomos mokestis neskaičiuojamas. Bendrovė Jurentus – jūsų paslaugoms. Saulėlydžio namai siūlo visas laidojimo paslaugas mieste ir kaime. Vežame mirusiuosius iš bet kurio Lietuvos miesto. Prekiaujame karstais, drabužiais, gėlėmis ir vainikais. Siūlome kremavimo paslaugos ir kriptų nuomą kolumbariume. Organizuojame gedulingus pietus, sudarome sutartis. Siūlome dvi ypač modernaus interjero šarvojimo sales mieste. Važiuojame šarvoti į kaimo vietovės, turime visą reikiamą įrangą. Saulėlydžio namuose artimai amžinojam poilsiui išlydėsite ypatingai. Mus rasite Kėdainiuose, Skongolioje gatvėje 10. Pasitikite pavasarį atnaujindami namus. Užsukite į ELB baldų salonus ir išpildykite savo svajones. Spalvingi, funkcionalūs, klasikiniai ir šiuolaikiški miegamojo svetainės, vaikų kambario, virtuvės bei prieškambario baldai puikiai tiks ir nedideliame bute, ir erdviame name, suteikdami jaukumo, patogumo ir sukurdami gero poilsio oazę. Yra nemažai naujienų. Perkant už daugiau nei 600 eurų, išskyrus virtuvės baldus, baldai bus atvežti ir surinkti nemokamai. Taip pat galime pasiūlyti jums dizainerio paslaugas, kuriant nestandartinius virtuvės baldus. ELB baldų salonus rasite Kėdainiuose, Ažolino gatvėje 1 prekybos centre Norfa ir Jono Basanavičiaus gatvėje 7 antrame aukšte. Balandžio 15-oji kultūros diena. 12 valandą prie Kėdainių rajono savivaldybės taikos ir rajono savivaldybės vėliavų pakelimas, minint kultūros dieną bei Magdeburgo teisės suteikimą Kėdainiams. Nuo 12 iki 16 valandos Kėdainių miesto muziejų ekspozicijų nemokamas lankymas. 12:30 Beneto karčiamoje Kėdainių bendruomenės pokalbiai apie arbatą ir kultūrą. Nuo 12:30 iki 14:00 Beneto karčiamoje Kėdainių bendruomenės pokalbiai apie arbatą ir kultūrą su Kėdainių krašto garbės piliečiu Vitoliu Laumakiu ir laisvoju menininku Feliksu Paulausku. 14:00 Mykolaus Daukšos viešoje bibliotekoje apskrito stalo diskusija Kėdainių kultūros raiška – tapatybės paieškos. 16:00 Kėdainių kultūros centre rajono savivaldybės konkurso kultūros versmė nugalėtojų apdovanojimai. Koncertuos Vilniaus valstybinis kvartetas ir solistė Joana Gedmintaitė.
Balandžio 23 dieną šeštadienį nuo 7 valandos Kėdainių senosios rinkos aikštėje vyks Jurginių mugė. Kviečiame prekiauti vaismedžių vaiskrūmių sodinukais, dekoratyviniais augalais, daigais, inventoriumi sodui ir daržui, kaimiškais maisto produktais, tautodailės dirbiniais. Norinčiuosius prekiauti prašome registruotis iki balandžio 15 dienos, darbo dienomis nuo 9 iki 17 valandos telefonu 50608. Balandžio 17 dieną 13 valandą Truskavos kultūros centre vyks Panevėžio miesto pučiamųjų orkestro Aukštyn koncertas. Jis nemokamas. 2016 yra paskelbti Viljamo Šekspyro metais, minint garsiojo bardo 400-asias mirties metines. Paminėdami šią datą Nacionalinės bibliotekų savaitės metu, balandžio 26 dieną 15 valandą Mikalojaus Daukšos viešoje bibliotekoje organizuojame skaitymus Šekspyras gyvas bibliotekoje. Kviečiame visus norinčius pasirinkti Viljamo Šekspyro sonetą ar kūrinio ištrauką bet kuria kalba ir registruotis iki balandžio 22 dienos adresu užsienio lit@kedainiai.rvb.lt. Vienam skaitovui skirtos 2-3 minutės. Galimi grupiniai skaitymai inscenizacijos. Balandžio 16 dieną šeštadienį 16 valandą šventas mišes už Kėdainių Šventojo Jurgio parapiją aukos ir sutvirtinimo sakramentą teiks Kauno vyskupas Kęstutis Kėvalas. Balandžio 16 dieną šeštadienį 18 valandą Kėdainių miesto stadione Lietuvos futbolo federacijos pirmos lygos pirmo rato ketvirto turo rungtynės. Susitiks Kėdainių Nevėžis, Vilniaus Vytis. Užeikim į banką, turiu išsikeisti pinigų. Užeikim. Koks tas euro kursas dabar? A, matau, vienas prie 3 litų ir 46 centų. Pinigų keitimo ar kitokių proporcijų santykiams reikšti prielinksnis prie nevartotinas. Taigi valiutos kursas yra 1 euras ir 3 litai 45 centai. O pinigus keičiame santykiu 1 euras su 3 litais 45 centais. Litų pavadinimo trumpiname rašydami LT. O kaip su eurais bus? Lietuviška euro santrumpa yra eur. Tai yra pirmoji raidė yra didžioji, o kitos dvi likusios mažosios. Galima vartoti ir tarptautinį kodą, tada būtų visos eur raidės didžiosios. Stilistiniais ar grafiniais sumetimais, pavyzdžiui, reklamoje galima vartoti ir euro simbolį. Man dar smalsu, kai kur valiutos pavadinimas parašytas vardininko linksniu euras, o kitur euro. O kaip iš tiesų turėtų būti? Europos Sąjungos bendrosios valiutos pavadinimas lietuvių bendriniuose tekstuose, bendrinėje kalboje turi būti vartojamas adaptuotas. Tai yra su lietuviškomis galūnėmis – euras, euro, eurui ir taip toliau. Bet štai teisės aktuose vardininko linksnis turi būti ne euras, bet euro. Ir tas žodelis euro teisės aktuose turi būti rašomas pasviruoju šriftu arba išskiriamas kabutėse. Bet dar kartą kartoju, toks rašymas, vardininko rašymas euro, o ne euras, tik tai teisės aktuose. O paprastuose tekstuose mes turime linksniuoti, tai yra rašyti euras, euro, eurui ir taip toliau. Uai, kiek daug viską sužinojau, dabar tai jau tikrai būsi pasiruošusi eurui Lietuvoje. Ir dabar turbūt žmonių susidomėjimas euru padidintas. Nepadidintas, o padidėjęs, neveikiamasis būtojo laiko dalyvis, nevartotinas savaiminiai. Tai yra be kažkokio specialaus įsikišimo, be pašalinio poveikio atsiradusiai ypatybei nusakyti. Taigi ne padidintas susidomėjimas, o padidėjęs, nepadidintas kraujospūdis, o padidėjęs, nepadidintos paklausos prekės, o paklausos, paklausiausios prekės.
Oi, atsiprašau, taip ir norėjau pasakyti, kad dabar žmonių susidomėjimas euru gerokai padidėjęs. Taip, padidėjęs, tik tai kalbininkų tai nereikia atsiprašinėti. Kalba yra ne kalbininkų nuosavybė, tu pati turi dėl savęs stengtis, juk tu nori kalbėti kuo aiškiau ir suprantamiau, nori būti išprususi, juk tu gerbi lietuvių kalbą, ar ne?